reiškia, bosas priiminėja žmogų į darbą ir sako, kokios jūsų yra išskirtinės gerosios savybės? Aš labai azartiškas. Sako, bet čia nėra azartiška ir labai gera savybė. Sporinam? Kertam lažybų. Kad tai yra tiesa. Pagyvenusių sutuoktinių pora vaikšto po parką, vyras taip tyliai susimastęs. Taip, brangioji, taip. Taip, taip, brangioji, taip. Klausyk, sako, jeigu po kiekvieno varnos kranktelimo tu sakysi, tai brangioji, nu tai aš taip pat einu namo, žinau, nebegaliu. Paskambinus į valstybinę įstaigą, žmogus gavo tokią informaciją. Sako, jūs galite perskambinti dėl šio klausimo, dėl šio atsakymo, bet kurio jums patogiu metu tarp 16.30 ir 16.40. Bet ką? Geras. Ateina žmogus pas vidaus lygų gydytojo ir skundžiasi, sako, daktarė, gydytojau, nebegaliu daugiau, taip. Pilvas skaudo kažkaip raižo, sako, nu, kas yra, padėsim, gal ką suvalgė tokio negero. Nu, buvau, sako, miškė tokia uoga, kažkokia suvalgiau. Pradžiai labai skani uoga buvo. Nu, palapalo, sako, o tai kas ten per uoga buvo? Kaip jį vadinas? Nu, gydytojo sako, neižiūrėjau. Tai, sako, tau pasakiau gydytoje, ne pas mane tada eiti. Okei, dar vienas. Tu gal atsakysi, kas yra pats nemaloniausias dalykas jaunam, bepradedančiam vairuotojui, kuris bando prisiparkuoti užgrūstame daugiabučių kieme? Šoninis parkingas? Ne. Kai vienintelė galimybė tik šonu parkuoti? Liudininkai. Siaubas. Oje. Mačiau. Gera išvada, gera. Kalbasi du, reiškia, eilinį, sako, nu, kieno svoris didesnis? O, klausimėlį tau turiu. Kilogramo pukų, reiškia, ar kilogramo metalo? Nu, kilogramo metalo, aišku. Na, nu, ką tu visai keuras, sako. Taigi svoris vienodas, po kilogramą. Va, sako, imsiu, va, maišą pukų ir maišą kilogramą. Ir tau per galvą duosiu, tada pažiūrėsim. Kaip skiriasi. Kaip skiriasi. Taip, direktorius sako savo pavaldinį, sako, aš jūsų nuomonę labai gerbiu, nes jūsų nuomonė yra labai brangi. Žinokite, tokia brangi, kad jūs ją geriau pasilikit prie savęs ir niekam nerodykit. O beje, dar galiu pasakyti, kaip gydomos yra sielo žaizdos merginoms. Taip. Pasirodo, kad sielo žaizdos yra gydomos su briliantinė žaloma, ta vadinama zelionka, kur anksčiau būdavo, ar ne? Mhm. Paimi indelį briliantinės žalumos ir užpili tam bičiu, kuris jūs paliko ant galvos. Sielo žaizda pasveiksta. Santechnikas baigė taisyti močiutį į vandens čiaupą, reiškia, darbai baigti. Na, viskas, močiut, iš jūsų butelis. Oi, sako, vaikeli, tai gal pinigais geriau? Ne, man pinigais negalima, prageriusiu, sako. Nu ir dar vienas, nežinau, galbūt pabaigai. Nu, pavasaris, moteris ateina į prekybos centrą, galvoja, nusipirksiu suknelę. Sako, nuėjau į prekybos centrą, pasimatavau suknelę, blembački, netelpu. Iš tų nervų nuėjau į kepiklėlę, nusipirkau dvi bulkutės. Žinokit, taip fainai sutilpo.